sveikinusi nuo apžvalgos aikštelės gražios į Vilnių. O Vilniuje esu startę MTB Koma. Tai žodžiu, smagios varžybos, vakar ekį pravažiavau. Tai jo, man patinka tas labiau hardkoras. Tai bandau startuoti. Startas kažkur čia, vakar skaičiau, nuo tvoros krašto. Nu ir žodžiu, 7 km aukštyn, žemyn. Let's go. Šiaip yra labai slidu, ką tik lyjo. Nežinau, žiūrėsim. Labas, labas. Varyk aukštyn. Bre, pralėkiau. Nu kurmi. Ai, nebežinau jau. Ai, ai, ai. Lapsie neberodo. Gal čia, čia, jo. Yeah.
Fuck. Kaip įtraukė. Ledai, tik ne ledukais, prašau.